sveikinasi Vilniaus Siemens Arena, kurioje šiandien sirgalių bus daugiau negu įprasta jo dispozicijoje. Ir aš galvoju, kad teisingai kalbėjo Rūtenis Paulauskas prieš mačą, sakydamas, kad Klaipėdos Neptūnas yra solidesnė komanda. Šulskis, Kisielius ir Galdikas beveik nepakildavo iš baudos aikštelės. Čia Girdžiūno juvelyrinis perdavimas. Girdžiūnas į kraštą, Medžinas aukštą trajektoriją, taiklus Beno Medžino metimas. Lietuvos ryto aukšto ūgis, o ateina kitas gynėjas. Kokį dabar metimą atlieka Mindaugas Girdžiūnas, prisidengęs korpusu. 10 Neptūno krepšininkų pražangų, tai taip. Kosmosas. O, kodėl Petersonas nebesigynė taip, neskuma. Galo pranerė pro... Link dviženklio, Rokas Giedraitis išmušo jam kamulį. Laimonas Kisielius be pražangos, taip. Greitas polimas. Gražiai žaidžia čia Brendanas Filcas. Žaidžia pirmoji numerio. Ir Rekonas. Bet kartais atrodo, kad galbūt Lietuvos rytas pradeda dvigubinti truputėlį per anksti. Pusės sekundės perskuba. Ir Seibutis, kiek daug taškų Neptūnas pelno greitose kontratakos. 45-41 priekyje Vilniaus Lietuvos rytas. Delninkaitis iš vienos paleidžia štai tokį tritaškį. Žirionis stato užtvarą, gauna kamulį iš Rinaldo Seibučio. Progalinė linija praleidžia jį Petersonas. Kaip galima neuždaryti? Tiksliau tariant, galbūt būtų stengiasi nerizikuoti. Dviesia prieš vieną. Oi, kokia įspūdinga. Pusiau krašte bandė žaisti pikedroną su Žilioniu. Oi, kaip spėja čia. Blokų, kuriuos išrašė jis. Johnsonas vienas iki galo, neįtikėtina. Galbūt be reikalo, Medžianas. Iki galo, Benas Medžianas. Prasiveržimu su pjausto varžovo gynybą. Moralinis postumis dabar Lietuvos rytui. Girdžiūnas! Klaipėdos komandoje neliko nieko, kas gerai žaidžia nugarą į krepšį, arba mesti tritaškius, arba verkštis vienas prieš vieną. Ojojoj, Kačinas čia paskutinė akimirka susigaudė. Ir vėl toks keistas perdavimas ir šį kartą jau jis nepasiekė Kačino. Ojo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 j
laisvas ir dar kartą pataiko. Kaip Vilniečiai jo nesugaudo. Klaipėdos Neptūno komandos aukštaūgiai Edgaras Želionis ir... Na kągi, sveikiname Vilniaus Lietuvos rytą su pergale, sveikiname su patekimu į superfinalą.